Aini? Nusi. Lapas man šviečia. Kas karka šviečia, praleiskit velnę. Velnė? Ateina. Ai, namai, namai, namai. Pirmas, tai ten dūrė. Čia lieko į plę. Ai, jo eina. Ai, eina čia toliau, po žemynės. Eik tu nahui, kaip čia. Bet tai kokias mažas darytės, tu pažiūrėk, blė. Čia gal ne tie, žiūrėk. Čia gal buvo. Ai, čia ir baigės. Ai, čia. Ne, ką nahui, nešam. Čia vėl slėpti. Ne, dar čia, blė. Gerai, einam atgal. Ne, ką nėra? Ne. Bombardos čia slėpti. Bet tai kokie žemė. Vadu. Ai, tu nahui, bėgam čia. Šviesti galvai.